Labas vakaras, sveiki atvykę į Šiaulių areną, sveiki atvykę į Šiaulius, kur galima sakyti tikra krepšinio šventė šiandien Šiauliuose. Dabar dėl pirmojo kabelio šiandien šios nuos rūpinėse yra pasiruošę kovoti. Jau kovoja abiejų komandų centro polėjai ir pirmąjį kabelį laikė Šiaulių krepšininkai.
Šiaulių komandos žaidimas, komanda buvo atsidūrusi neįprastai žemoje vietoje, tačiau štai po truputį atrodo atgauda Šiaulių
laisvas, iš toli, labai netaiklus metimas. Kova kamuolį Rokas Giedraitis, greitas iš puolį. Šiauliai dviem kamuoliais ir atkovoja mažiau, perimtas kamuolys ir štai toks dėjimas iš viršaus. Kamulio atkovoja, čia atšavisas, kamulio įvėjus, kad bus perdamas, provokuotas pražangas, priglaidos, čia